Vis daugiau laiko leidžiame gryname ore. Prasideda ir sodo daržo darbai, kurių pavargino sėdėjimo tarp keturių sienų, imamės kaip niekad entuziastingai. Tačiau buvimas gamtoje turi sveikatai savų pavojų, kurie pandemijos akivaizdoje gerokai primiršti. Habilituotas medicinos mokslo daktaras profesorius Vytautas Usonis pirmiausia pamini stabligę. Stabligės sukėlėjas, čia jeigu pakrapštysim, tikrai rasim. Visur, absoliučiai visur yra paplitęs gamtoje ir, sakykime, miške, uogaudami kiškio kopūstus, toj greit valgysim. Mes tų sukėlėjų prisivalgom, bet jeigu jie yra tik žarnyne, tai nieko blogo jie nepadaro. Bet jeigu stabligės lazdelė arba stabligės sporos, kurios yra labai atsparios išorinėje aplinkoje, patenka į gilę žaizdą. Tai, na, klasikinis pavyzdys durtinė žaizda, ypač, sakysim, tvarkant mėšlą, kadangi galvijų mėšlė stabligės sukėlėjų gali būti daug, mėšlė sporos išsilaiko, įsidūrus, užlipus ant vinies, jeigu patenka giliai ten, kur nėra degonies, tada stabligės sporos praauga į vegetacinės formas, pradeda gaminti toksiną ir tai gali sukelti ligas. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro visuomenės sveikatos specialistė Eglė Savickienė patikina, jog stabligė žmogus nuo žmogaus neužsikrečia. Tai yra tik per žaizdas plintanti infekcija. Tai dažniausiai užsikrečiame esant įvairioms žaizdoms, taip pat gali būti gyvūnų įkandimai, nudegimai, nušalimai. Nuo stabligės galime užsikrėsti ir esant įvairioms opoms, kulnų pažeidimams. Taip pat labai dažnai užsikrečiama yra įsidūrus rožės spyglių, įkirtus gaidžio snapu. Jeigu mes žinome, kad mes nesiskiepijom laiku ir turim įvairių lėtinių ligų, kas gali silpninti mūsų imuninę sistemą, tai bet kokios žaizdos yra pavojingos. Kita primiršta liga šiandien kelianti didžiulį pavojų yra difterija. Skirtingai nuo stabligės, jie užsikrečiama oro lašinių būdu. Difterijos galima užsikrėsti nuo žmogaus žmogui oro lašeliniu keliu, dažniausiai per kvėpavimo takus. Retais atvejais galima užsikrėsti ir kontakto būdu, tai liečiant sergančiojo asmens užkrėstus daiktus. Gydymas yra sudėtingas, difterija gali būti sunki, gali būti labai sunki, mirtis nuo difterijos, bent kelios kategorijos tų mirčių, tai gali būti mirtis pirmomis ligos dienomis dėl širdies paralyžiaus, dėl širdies nervų sistemos užblokavimo ir sustoja širdis. Tai gali būti mirtis vėliau uždūstant, jeigu difterinės plėvės užkemša kvėpavimo takus, tai gali būti mirtis vėlesniais difterijos periodais, kai difterijos toksinas pažeidžia širdies raumenį, miokardą, kai vystosi širdies nepakankamumas, kai difterijos toksinas paveikia inkstų audinius, vystosi inkstų nepakankamumas, tai tos mirtis antrą, trečią lygos savaitę arba dar vėliau. Vienintelis patikimas būdas yra mums apsisaugoti nuo toksino poveikio. Ir tai yra vakcinų skiepijimas. Šiandien žinom, kad turim 29 vakcinomis valdomas ligas. Turim galingą ginklą, turim jo naudotis. Yra ligos, kurias skiepais galima visiškai suvaldyti, tačiau yra ir tokios, kurias galima tik valdyti. Stabligė ir difterija yra tik valdomos ir pasiekti, kad jų neliktų mūsų aplinkoje, neįmanoma. Kalbant apie difteriją stabligę, reikėtų paminėti tai, kad tai yra tokios lygos, nuo kurių skiepai apsaugo, bet skiepai nedaro įtakos sukėlėjų cirkuliavimui gamtoje. Bet paskiepyti žmonės yra nejautrus tų bakterijų gaminamam nuodui. Ir todėl kas 10 metų mums tą atsparumą reikia atnaujinti, kad mes būtume saugus.
Užkrečiamųjų lygų ir AIDS centras nori paraginti visus suaugusius Lietuvos gyventojus pasinaudoti nemokamą vykdomą nacionalinę imunoprofilaktikos programą, pagal kurią visiems suaugusiems nuo 25 metų ir vyresniems galima nemokamai kas 10 metų pasiskiepyti nuo difterijos ir stabligės. Šios infekcijos nėra išnykusios ir jos vis dar cirkuliuoja. Tai didėjant žmonių migracijai, mažėjant imunitetui, tos lygos gali sukelti protrūkius ar net ir kyla grėsmė epidemijų. Ypač ta grėsmė iškyla žmonėms, kurie yra pilnai paskiepyti, tačiau nėra laiko atlikę revakcinacijos, yra nepilnai skiepyti arba yra visiškai neskiepyti. Tai ši grėsmė jiems ypač pavojinga. Todėl ir Pasaulinė sveikatos organizacija labai aiškiai įvardino, kad ir pandemijos metu skiepimai turi būti tęsiami. Vakcina, kurią turim suaugusiems, yra dviejų komponentų vakcina ir tai yra automatiškai ta vadinama DS vakcina. Difterija ir stabligė yra kartu neveltui, tai yra bakterinės lygos ir vakcina yra sukurta prieš būtent tų lygų anatoksinus, tai dėl to jos sueina kartu. Turim labai geros praktikos įvairiuose pirminės sveikatos priežiūros įstaigose, kai sudaromos sąlygos sureguliuojami atvykstančių į poliklinikas srautai vaikai ir suaugę yra saugiai paskiepijami. Visgi ką daryti, jei žmogus nežino, kada paskutinį kartą ir ar apskritai buvo skiepytas nuo difterijos ir stabligės ligų? Vienintelį turbūt universalų mechanizmą aš matau, tai ateit pas savo šeimos gydytoją. Reikėtų žiūrėti medicininius įrašus. Jeigu įrašų neįmanoma atsekt, kas irgi realus gyvenimas, tiesiog reikia imti įskiepyti vakciną, esant pirmai patogiai progai. Kiekvienais metais yra registruojama po 1-3 stabligės atvejus, iš kurių 1-2 baigėsi mirtimi. Persirta COVID-19 liga nėra kontraindikacija nei vienai vakcinai skiepyti, skaitant vakcinas prieš difterijos stabligę. Difterijos stabligės toksoidai yra dvi mažiausiai nepageidaujamų reiškinių keliančios vakcinos. Kyla klausimas, ar reikia, kad praeitų kažkoks laiko intervalas tarp COVID-19 skiepo ir dvivalentės vakcinos nuo difterijos ir stabligės. Skiepijantis COVID vakcina yra rekomenduojama išlaikyti 14 dienų intervalą prieš skiepą ir po skiepo. Tai reikėtų tokiu laikotarpiu ir planuotis visus skiepus. Primename, kad nuo difterijos ir stabligės Lietuvos gyventojai turi galimybę pasiskiepyti valstybės lėšomis. Vakcinos yra saugios, veiksmingos ir gerai toleruojamos.